Trečiadienio rytą į senelių darželį atvyko jo lankytojai – Alytaus senjorai. Prieš 5 metus į viešosios įstaigos gerumo skraistę įkurtą dienos centrą senjorams 3 kartus per savaitę garbaus amžiaus Dzūkijos sostinės gyventojus autobusiuku atveža įstaigos vairuotojas. Dienos užimtumo centre su senelių darželio lankytojais dirba socialinis darbuotojas ir jo padėjėjai. Pasak socialinės darbuotojos Ingridos Rimavičės, senoliams dienos centras tampa antrai namais. Tai iš pradžių jie būna tokie nedrasus ir dažniausiai atveda tai arba dukra, arba sūnus, kažkoks giminaitis. Ir po truputį įsidrasina, sako, namuose aš vienas ir tos depresijos būna liūdni, žiūrai po truputį, jie šneka, daugiau pasakoja apie save ir jau atvažiuoja kaip į savo namus jie čia. Senelių darželį įsikūrusi Lelijų gatvėje šiuo metu lanko apie 20 garbaus amžiaus alytiškių, daugiausiai moterys. Lankydami dienos centrą, senoliai savo kasdienybę paįvairina bendravimu su bendraamžiais įvairiomis veiklomis, nuo rankdarbių iki išvykų, o kartą per savaitę visi kartu gaminasi pietus ir sėda prie bendro stalo. Įvairiai, žinokit, būna ir 15, ir 17, ir kaip sakau, šiais metais 30 lankytojų jau buvo apsilankę mūsų centre. Mūsų vairuotojas paima nuo namų senjorus, atveža į čia, tada vyksta užsiėmimai, edukacijos įvairios, matys mezgimai, tai kalėdinės dabar dekoracijos vyksta, gamina maistą trečiadieniais iš maisto banko, sportuojam, pietus būna ir po to po pietų žaidimai įvairūs būna. Iš šviesos terapiją matė, taip pat masažai, kas nori, knygas skaito. Kartą į mėnesį važiuojam į bažnyčią. Nu, taip pramogaujam. Atsibodo būti vienai namuose. Taip sako kalbintos senelių darželio lankytojos, kai kurios jų dienos centre lankosi jau ne vienerius metus. Garbaus amžiaus moterys džiaugiasi galimybę leisti laiką tarp žmonių, išvengti nuobodulio, slogių minčių ir negaili gražių žodžių įstaigos darbuotojams. 19 metais pradėjau čia lankyti. Viena gyvenu, vaikų neturiu. Turėjau vieną sūnų, mirė 27 metų, daugiau vaikų neturėjau. Nuobodybė, tai čia labai puiku. Kažkaip tai dėl sveikatos labai daug ką reiškia. Prasiblaškai kažkur, pabūni su žmonėm. Nu, vienu žodžiu, puiku, malonu. Visi darbuotojai labai geri, kažkaip tai rūpinasi, padeda. Pamatau žmogų, susitinku su žmogum, tai man kaip šventi. Kokia dėl to, kad aš viena, einu kampas iš kampo, tai kažkada mėgdavau, labai skaitydavau, tai televizorių žiūrėdavau, o dabar jau akim blogai matau. Tai nei televizoriaus negaliu žiūrėti, nei skaityti negaliu. Žiūrėti, nu tiesiog nėra kas veikti labai jau nuobodu nu, namuose. O čia tiesiog prasiblaškai pasikalbi kažkur puikios tos moterytės, visos draugiškos, geros. Nu labai malonu, atrodo kaip ir šeimoj kokioj pabūnė. Ir kaip seniai lankote šią įstaigą? 2 metai. Nes anksčiau tai aš 10 metų buvau viena namuose, jau labai atsibodo. Tai jau dukra, sakau, viskas jau, aš negaliu daugiau būti namu, aš vis tokia bendraujanti. Tai jinai internete surado ir parėjo ir sako, mama, įsi į darželį, aš išvečiau, įsi kokį darželį, o čia tai pasirodo vadinasi. Labai čia mumis rūpinasi geros socialinės darbuotojos, direktorė. Vasarą darėm laukia kepsnius, kepame, visos vienodos. Žinot, namuose tai kokie plėtkai su kaimynais, o čia mes visi vienodi, mums viskas gerai. Jei susergam, tai rūpinasi, skambina, klausia, kaip sveikata. Trečiadieniais darom valgyti pačios. Nu, žinokit, visko aprūpintos, patenkintos. Moterims antrina ir nuo pat senelių darželio įsikūrimo pradžios reguliariai įstaiga lankanti alytiškė Aldona Poliauskienė. Užėjau ir prilipau aš čia. Ir dar jau 5 metai, kai šį mėnesį 5 metai, kai aš čia būnu. Ir labai smagu, labai žinokit, va, mezgam čia, siuvinėjam, visokius darbelius visokius dirbam. Labai smagu, jau 5 metai aš ir nesigailiu, kad atėjau. Aš jau nežinau, galiu būčiau po žemę buvus, jeigu aš čia nelankius. Vienai labai nuobodu būt. Ir
Ir išmokau, žinokit, svarbiausią dalyką, išmokau riešinės mėgščiai, išmokino mane. Viena darbuotoja buvo ir ji labai man parodė, kaip mėgst ir aš išmokau. Nu jau žinokit, čia gerai, tikrai gerai labai, už tai, kad namie sėdi vienas, visko prisigalvoji. Jau tik tai atrodo depresija, jau nenoriu nieko, jau nieko nedarysiu. O čia, kai reikia ruošti, susiruoši greitai ir ateini, labai smagu. Vos prieš dvi savaitės senelių darželį lankyti pradėjusi 92 metų, Ona Drazdienė sako, jog čia patiko nuo pat pirmos dienos. Atvedė mane duktį, jau ir man tos dienos čia patiko, už tai, kad to senesnių amžiaus, ir aš tuoj pritapau, ir va visos tokios meilių, žinokit, tikrai, labai džiaugiuosi, aš viena gyvenau, žinokit, taip, nubūdų jau, nu taip, nu nieko, nu išėjini ir į lauką, biskį ar parduotuvę, bet jau silpnai vaikščiuoju, man 92 metai. Tai silpnaukai vaikščiuoju, ar va taip, tai jau čia patiko, patiko iš tos dienos, labai patiko. Man davė biskį mėgstvą, tai, bet aš tai mokėjau mėgst iš jaunų dienų, bet žinokit, buvau primiršus reikėjau. Nu taip viskas, labai džiaugiuosi, tikrai džiaugiuosi. Ir toks geras kolektyvas, nu, tiesiog pripratau prie visų. Senelių darželio darbuotojai ir lankytojai šiuo metu siekia įgyvendinti svajonę. Reikalingas naujas autobusiukas. Didžiausia svajonė tai yra naujas autobusiukas, kuris būtų pritaikytas neįgaliesiam, nes ir įlip mums sunku, ir būtų kurio specialiai pritaikytas, tai... Nes mūsų senasis jau genda, kviečiame žmonės prisidėti, galima su parama paukoti autobusiukai gerumo skraistės Facebook'o paskyroje, ten yra rekvizitai, kur būtų galima paukoti. Tikslas yra 15 tūkstančių ir direktorius sakė, kad pusę sumos mes jau kaip ir surinkė, tai mums tiek ir nedaug ir trūksta. Senelių darželis Alytaus seniorus kviečia neužsidaryti namuose, atvykti į dienos centrą ir iš naujo atrasti bendravimo džiaugsmą užsiimant naudingomis ir įdomiomis veiklomis.